Tai sveiki atvykę į šitą darbo grupę. Aš esu sesuo Agnietė, benediktinė, kas manęs nepažįsta. Kas mane pažįsta, tai irgi ačiū, kad atėjote. Šiaip kai kam jau baigiu nusibosti su savo dykumų tėvais, bet va. Šita darbo grupė yra tesinys ciklo apie pašvestą į gyvenimą. Nežinau, kas iš jūsų buvo praeitoje atsinaujimo dienoj, kur Valdas Mackela kalbėjo apie tokį įvadinę temą, ne, apie Naująjį Testamentą ir sakė, kad jisai baigė Jono Krikštytojo figūrą. Ne. Kas buvo praeitą kartą? Ar čia dabar? Tiesiog, kad žinočiau, aha, visi kiti čia tiesiog naujai atėjo, tur, ne, dėl dykumos tėvų. Tai tiesiog tik tai atsispirdama nuo to, nuo ko buvo, kuo buvo baigta praeitą darbo grupė, kuris skirta vis tik tai pašvestajam gyvenimui, jo raidai, ne, jo išraiškoms istorijos bėgyje. Ir aišku, kad pašvestojo gyvenimo šaknis glūdi Evangelijoje. Evangelijoje. Nors visos religijos turi tam tikras vienuolinio gyvenimo formas, asketinio gyvenimo formas, ne, bet krikščioniškosios vienuolystės šaknis yra pačioje Evangelijoje. Ir apie tai buvo kalbama praeitą kartą, baigta Jonu Krikštytoju, kuris savo karjerą kur pradėjo? Dykumoje. Dykumoje, taip. Ir Jonas Krikštytojas, kokią Senojo Testamento figūrą primena jums? Pagal savo gyvenimo būdą ir savo... Mozė. Dar vienas variantas. Klausiu dėl to, kad šitos figūros yra svarbios vienuolinės mąstysenos formavimuisi. Jonas Krikštytojas dar laikomas Naujojo Testamento Eliju. Elijas, pranašas Elijas, kuris degė uolumu dėl viešpatės ir kuris Dievo ieškojo dykumoje. Biblijoje dykuma yra vieta, kur žmogus susitinka su Dievu, intimaus susitikimo su Dievu vieta ir taip pat vieta, kur žmogus stoja akivaizdon su piktaja dvasia. Mes nebūsim labai toli nuo kunigo Arnoldo, nes apie tą irgi kalbėsim, nes dykuma iš esmės yra akistata. Akistata su savimi ir akistata su dvasinė tikrovė. Tiek dieviškąją tikrovę, tiek šėtoniškąją tikrovę. Apie tai, apie ką aš kalbėsiu, apima trečio amžiaus antrą pusę, penktą amžių. Ir daugiau kalbėsiu apie Egipto dykumą, Egipto dykumos tėvus, nes Egipto dykuma visada vienuoliniam gyvenime buvo laikoma, na, kaip vienuolinio gyvenimo lopšys, vieta, kur užgimė, ne, krikščioniškas vienuolinis gyvenimas. Ketinis gyvenimas, nors iš tiesų tai panašių laikų ir Palestinoje, ir Sirijoje, irgi, ir Kapadokijoje, dabartiniai Turkijos teritorijoje, irgi radosi įvairios asketinio ir vienuolinio gyvenimo formos. Bet Egiptas turėjo gerus reklamos vadybininkus, kurie rašė apie Egipto vienuolius. Ne, tai dėl to tos figūros iš Egipto pirmųjų amžių laikotarpio yra garsiausios ir populiariausios. Bet po truputėlį prie visko prieisime. Trečio amžiaus antra pusė dar krikščionis buvo persekiojami. Egiptą buvo užvaldę romėnai, Romos imperija. Žmonės slėgė mokesčiai ir buvo įvairių priežasčių trauktis į dykumą. Buvo įvairių priežasčių trauktis į dykumą, tokios socialinės priežastys, kaip tarkim slėptis nuo mokesčių, slėptis nuo karinės tarnybos. Tai kartais, kai bandoma atrasti, iš kur ir dėl ko tas vienuolinis gyvenimas kyla, mokslininkai ieško įvairių formų, panašių formų. Ir judaizme buvo įvairių tokių, vat, kaip mes dabar sakytume, vienuolinio gyvenimo formų, ne, kai vyrai, moteris celibate gyvendavo, melsdavosi, dirbdavo,
Eseno bendruomenė, apie Kumraną turbūt esat girdėję. Aš taip įsivaizduoju, kad čia visi katalikai, ne? Nu. Šventą raštą. Čia aš taip neišversiu kai kurių terminų, ar ne? Bet jeigu kas nors neaišku, tai klauskite, gerai? Tai va, bet faktiškai aš šitas smulkmenas nesileisiu, nes esminis motyvas yra, nėra nei socialinis, nei tiesiogiai psichologinis, nei sociologinis kažkoks, tai esminis motyvas yra religinis, pasitraukimo į dykumą, žmonių pasitraukimo į dykumą. Ir kaip jums atrodo, koks yra esminis motyvas, esminė priežastis žmonėms eiti į dykumą, ieškoti Dievo? Esminis ir pagrindinis motyvas yra Jėzus Kristus. Troškimas juo sekti, jį pažinti, su juo bendrauti, būti jo perkeistam, gyventi jo mokymu. Nežinau, kiek jūs žinote, šiais metais yra pašvęstojo gyvenimo metai visoje bažnyčioje. Ir čia yra ikona, kurią parašė sesuo Karmelitė iš Paštuvos, sek paskui mane, ikona, kuri keliauja po Lietuvos vienuolijas. Gal jau kai kam ir teko būti, jeigu kas nors bendrauja su kokia vienuolija, tai keliauja iš bendruomenės į bendruomenę, po savaitę maždaug pabūna, ne, tas sek paskui mane vienuolinio gyvenimo ikona. Kažkada atkeliaus ir į Kauną, jau į metų pabaigą. Taigi, pirmieji asketai, kurie traukėsi į dykumą, visų pirma buvo vedami motyvo sekti Kristų. Sekti Kristų, dalyvauti jo slėpiniuose. Kryžiaus dykumos maldos, ne, taip kaip Kristus. Mirti, kad prisikelt. Ne, ir tas mirties savo motyvas. Ne, kai kalbėsim apie askezę, daugiau kalbėsim, bet sekti Kristų, kuris buvo skaistus, neturėjo šeimos, ne, kuris buvo neturtingas. Paukščiai turi lizdus, lapės urvus, o žmogaus sūnus neturi kur galvos priglausti. Ne? Ir kuris buvo klusnus tėvui iki mirties. Ne? Tokiu Kristumi sekė Egipto vienuoliai. Ir tas mirtis savo, kasdienė mirtis savo įdoms, kasdienė mirtis savo netvarkingoms aistroms, ne? Kova su savimi, kuri neišvengiamai reikalauja apmarinti, ne? Savo tam tikrus instinktus. Dykumos slėpinys. Kristus prieš savo viešąją tarnystę irgi buvo dykumoje. Dykumoje, kuris patyrė ir gundimus, ir intymų susitikimą su viešpačiu. Tokiu Kristumi sekė pirmieji Egipto vienuoliai. Lygiai taip pat, ne, ir kaip vieta susiremti su demonais, vidiniais demonais ir išoriniais demonais. Antikoje žmonės suprasdavo, demonai yra kaip, bet mes dabar maždaug suprantam kaip bakterijas, kad visur jie yra. Ne, visur jie yra. Nu, iš čia charizmatikai, tai aišku, apie demonus jūs nereikia įrodinėti ir manau, kad jų buvimą mes patiriam savo gyvenime, ne, įsivardinam ar neįsivardinam. Taigi dykuma yra vieta, kur yra tiesioginė akistata. Kai tarp vienuolių vykdavo diskusijos, kas yra geriau gyventi bendruomenėje ar gyventi atsiskyrus, tai kai kurie rašytojai rašydavo, ne, kad tie, kurie gyvena tarp žmonių, ne, tai juos velnės puola per žmonės. Ne, tave brolis erzina, tave dar kažkas. Ne, va, tokie puolimai labai žmogiški. O tas, kuris gyvena vienas, dykumoje, ne, jisai su velniu, su demonais susiduria labai tiesiogiai, ne, akistatoje. Dėl to visą laiką ir dabar yra tas mąstymas, kad atsiskyrėliškas gyvenimas, gyvenimas atsiskyrus yra stipriesiems. Ir va, dabar vakarų bažnyčioje, toj mūsų lotyniškoje, katalikiškoje tradicijoje irgi yra tokia nuostata, kad pirmiausia, atsiskyrėlis turėtų pagyventi bendruomenėje. Ne? Jeigu tu sugebi gyventi su žmonėmis, tai tada sugebėsi gyventi ir vienas. O jei žmonės tau trukdo, tai greičiausiai būsi demonų sukapotas, kaip sakydavo Egipto vienuoliai. Taigi ir dalyvauti maldos slėpiniuose, ne? Nes pirmiausia yra Dievo ieškojimas, ne? Susitikimas su Kristumi, dėl ko jie ėjo.
Taip pat pirmieji vienuoliai atsiliepė į Dievo Kristaus kvietimą atgailai ir nuolatiniam atsivertimui. Ne? Dėl to gero vienuolio laikysena yra nuolatinė atgaila, verksmas dėl savo nuodėmių, ne? Nuolatinis savo nuodėmingumo įsisąmoninimas. Ir tai nėra tas pats, kas plakimas, ne? Ar nuolatinis savęs kaltinimas, bet realiai buvimas tiesoj. Ne? Ir kuo labiau mes esam tiesoj, tuo labiau mes suvokiam savo ribotumą, ne, savo nepajėgumą gyventi taip, kaip Kristus kviečia. Ne? Ir dėl to mums reikia nuolatinės Dievo pagalbos ir atgailos. Ne? Ir kartais vienuoliai būdavo vadinami atgailotojai. Ne? Jeigu ta atgaila graikiškai yra pentos, ne, tai penteutės dar kartais vadindavo kaip atgailotojai. Ir aišku, išėjimas į dykumą irgi, ypač jau paskui, kai krikščionybė atgavo laisvę, nustojo persekioti krikščionis ir vėliau tapo imperijos religija. Iki tol idealas krikščionio buvo kankinys, ne, mirti už Kristų. Kai jau baigėsi persekiojimai, tarsi niekas krikščionių ir nežudė ir nepersekiojo, ar ne, reikėjo kažkokio kito radikalaus idealo. Ne, ir tą kankinio idealą iš pradžių greta, o paskui truputėlį šalia atsistojo ir vienuolio kaip naujojo kankinio idealas, ne, kuris save pasmerkė tam tikrą prasme askezės kankinystį. Iš kur mes žinom apie vienuolinį gyvenimą? Keletas bendram išsilavinimui vienuolinės literatūros žanrų, ne, iš to laikotarpio, kas išlikė. Tai tokie žanrai kaip gyvenimai. Pavyzdžiui, Antano, Švento Antano, Pachomijaus, Sinkletikos, Onofrijaus gyvenimai. Lietuviškai mes labai mažai ką turim. Labai mažai ką turim, bet vat vienas iš tų, sakau, vienuolio gyvenimo reklamos agentų buvo šventasis Atanazas Aleksandrietis, kuris parašė Šventojo Antano, Antano Egiptiečio arba Antano Didžiojo gyvenimą. Tai ne tas Antanas, kuris daiktus suranda. Čia anas, tas, kur daiktus suranda, tai paduvietis, pranciškonų. O čia yra dar Antanas vadinamas pirmuoju atsiskyrėliu, kuris gyveno oloje. Ir šventasis Atanasas parašė jo gyvenimą, kuris tapo bestselleriu. Tuo metu visoje imperijoje būtent šitas veikalas padarė didžiulę įtaką vienuolinio gyvenimo plitimui. Tai Antano gyvenimas, ne, vienas iš tų. Vėlgi, nustojus persekioti krikščionis, atsirado tokia mada imperijoje, Romos, tuometinėje Romos imperijoje, lankyti šventas vietas. Tai pirmiausiai šventą žemę važiuoti ir Egipto vienuolius. Ir kai kurie tokie žmonės užrašinėdavo savo įspūdžius iš tų kelionių, ne, tokius kaip ir keliauninkų pasakojimai, iš tų keletas yra išlikę, ne, ir istorijos, ir tokio dienoraščio formomis, ir iš to mes irgi galim atsekti, kaip gyveno tie vienuoliai Egipto. Ne, Egipto toks anoniminis veikalas. Egipto vienuolių istorija, Paladijaus istorija Lauzijui, yra lietuviškai išverstas gabaliukas moters, kas yra labai reta, nes iš to laikotarpio mes neturim raštų rašytų moters, net yra Egerija. Egerija, kuri buvo pašvestoji iš Ispanijos, Egerijos dienoraštis, jinai aprašo Egipto vienuolynus ir liturgiją šventojo žemėje. Tai liturgistai labai stipriai brangina šitą veikalą. Tai vienintelis moters parašytas veikalas iš to laikotarpio, kurį aš žinau. Taip pat traktatai, įvairūs traktatai, pavyzdžiui, Evagrijaus, na, ir to paties Atanazo ir to laikotarpio bažnyčios tėvų, ne, kurie irgi rašo apie vienuolinį gyvenimą. Regulos. Ne, mes turime irgi iš to laikotarpio ir vienuolių, kurie gyveno kartu, ne, ypač Pachomijaus, arba Bazilijaus jau Kapadokijoje, regulos pavyzdžiui, ir iš jų galima irgi atsekti, koks buvo tas vienuolių gyvenimas. Ir aišku, įdomiausias ir turbūt pikantiškiausias to laikotarpio liudininkas yra dykumos tėvų pamokymų rinkinys. Būtent dėl to, kad lietuviškai taip išverstas, dykumos tėvų pamokymai, aš ir pavadinau šitą darbo grupę, pamokanti dykumos tėvų išmintis. Ne? Toliau mes sugrįšim apie tą. Ir tai, apie ką aš kalbėsiu, toliau daugiau ir remsis šitais dykumos tėvų pamokymais iš jo. Taip.
Dvi figūras pristatysiu, kurios reprezentuoja tam tikrą prasme dvi pagrindinės vienuolinio gyvenimo formas. Tai eremitinė, eremitas tai yra dykumos atsiskyrėlis. Eremos graikiškai yra dykuma, ne, tai eremitų tėvas, tas Antanas, kuris neieško daiktų, bet jis tai yra ligonių globėjas ir vienuolių globėjas, ne, Antanas Didysis, kuris gyveno kaip atsiskyrėlis. Oloje, iš pradžių nu, praėjo visą vienuolio gyvenimo etapą. Pradžioje gyveno kaip asketas netoli savo kaimo, ne, paskui traukėsi į kapus, į apleistą fortą ir galiausiai į gilesnę dykumą. Nežinau, kam iš jūsų yra tekę būti Egipte. Paprastai ten turistus veža irgi į Antano ir Olą, kur jisai pradėjo savo. Tai Antanas nebuvo pirmasis eremitas, kaip rašo Atanazas, ane, arba kaip galit kartais kažkur perskaityti, kad jisai pirmasis. Ane. Jis nebuvo pirmas, bet jis buvo pirmas garsiausias ir turbūt dėl to garsiausias, kad jisai pirmas žengė į gilesnę dykumą, ten, kur jau visai nebebuvo civilizacijos. Antiko žmogus, vienas žmogus, bet civilizacijos buvo neįsivaizduojamas reiškinys, ane, nes tu faktiškai be kitų negali išgyventi. Tai... Tiesiog, tos figūros taip greitai. Ir cenobitų tėvas. Cenobitas yra nuo graikiško žodžių junginio koinos bijos, bendras gyvenimas ir paskui lotyniška forma. Cenobijum, ne, tai laikomas šventasis Pachomijus, turbūt mažai girdėtas Lietuvoje, kuris irgi panašių laikotarpių kaip ir Antanas gyveno truputėlį žemiau Egipte. Romėnų kareivis atsivertęs, kuris irgi iš pradžioje gyveno kaip atsiskyrėlis ir paskui pradėjo organizuoti tuos atsiskyrėlius į bendruomeninį gyvenimą. Ne? Ir jau Pachomijui mirus buvo tuo metu 9 vienuolynų kaip kongregacija. Ne? Jis tam tikrą prasme buvo organizacinis genijus šia prasme. Tai tokios dvi figūros. Apie ką mes kalbam? Mes kalbam maždaug, kad įsivaizduotumėt geografiškai. Tai Antanas pradėjo čia arčiau civilizacijos, paskui ėjo truputėlį toliau, vidinį, ir Pachomijus, Venezija ir maždaug čia. Nilo deltoj buvo trys pagrindiniai vienuoliniai centrai, ne, iš kurių mes ir turim va, šitą knygą, lietuvių kalba. Kas yra skaitę šitą knygą? Vartę. Dykumos vienuolių pamokymą. Žinokit, verta ją įsigyti. Ne, verta ją įsigyti, nes tai yra klasika ir tai yra knyga, kurią gali skaityti visą gyvenimą. Tai yra knyga, kurią galima skaityti atsivertus nuo vidurio, pradedant nuo galo, nes jinai pasakoja tokiais labai trumpais gabaliukais pamokančiom istorijom. Ne, ir laikas nuo laiko ją visai verta turėti. Tai čia yra kalbama apie tokius tris centrus. Nitrija, Kelija ir Skėtė. Ne? Maždaug va, tokie pavadinimai, kur gali būti ausiai labai negirdėti. Tai maždaug 4 amžiaus pirmoji pusėj, mane jau įkūrėjęs šito centro vienuolinio, yra Amunas, Aba Amunas. Aba, kai girdės Aba, tai reiškia koptiškai tėvas, ne? Ama motina. Tai Nitrija, kaip matote, žaliausioje teritorijoje, tai buvo tam tikras noviciatas. Jeigu kažkas nori tapti vienuoliu, ne, eiti į dykumą, tai jis pirmiausia turi bent porą metų pagyventi Nitrijoje. Ne? Ir Nitrijoje gyvenimas buvo toksai labiau organizuotas ir labiau bendruomeninis. Ne? Tai tam tikrą prasme apšilimui bent 2 metus reikėjo pagyventi, pasimokyti iš kitų Nitrijoje. Į Keliją jau ėjo truputėlį pažengę. Ne? Irgi Amunui priskiriama, kai Amunui geras vienuolis visada bėgdavo nuo žmonių, atsiskyrėlis. Ne? Nes jisai ieškodavo vienumos. Ne? Kad niekas jam netrukdytų gyvenimui su Dievu. Bet paprastai, jeigu vienuolis gyvendamas vienas tampa šventas, jo šventumo garsas klinda ir tada pas jį pradeda lankyti žmonės, neduoda ramybės ir taip toliau. Taip sakant, jisai turi bėgti. Tai bėgo Amunas, paskui jį bėgo ir kiti mokiniai. Ne? Tai Kelyje truputėlį pažengusiems buvo, ten jau truputėlį atšiauresnės sąlygos gyvenimo. Ir jau profams, askezės profams, buvo Skėtė, ne, jau tokia gili dykuma, kur tikrai sąlygos gyvenimo buvo atšiaurės ir ten tik tai
pažengę asketai galėjo ištverti. Tai su tokiais garsiais vardais, kaip tie Aba Arsenijus, Aba Poimenas, Makarius, Aba Mozė, ne tas Mozė, kur išvedė iš Egipto, bet tai, žodžiu, maždaug, kad bendram vaizdui. Apoftegmata padrum, ne, graikiškas pavadinimas, dykumos tėvų pamokymai. Vienas mano bičiulis visa, sako, mano mėgstamiausia apoftegma, ne, toks pamokymas yra apie maldą. Sako, Aba, papasakokit man apie maldą. Ir jisai sako, Aba, tas, kas meldžiasi, apie tai nekalba. Nesprato. Nu gerai, toliau. Kas yra apoftegma? Ne, graikiškas žodis, apoftegomai, reiškia aiškiai ir kandžiai išreikšti savo nuomonę. Toksai, tai antikiniai retorikai buvo tokia finalinė frazė kelianti nuostabą. Ne? Pasakojame pasakojimą ir paskui kažkokia frazė arba išvada, kuri nustebina klausytoją. Ne? Dažnai tai gali būti atsakymas į klausimą. Kažko paklausė ir paskui atsakymas būna visiškai netikėtas ir tada apreiškia situaciją ir apie klausiantį, ir apie esančią situaciją. Ir Jėzus tam tikra prasme irgi naudojo apoftegmas. Ne? Pavyzdžiui, jo palyginimas apie našlės skatiką. Visiškai buvo netikėta išvada, ar ne? Eina žmonės metą, žinot tą. Kad va šita įmetė daugiausiai. Ne, kodėl? Todėl, kad tie, kurie turi, ne metai iš to, kas atlieka, o jinai įmetė viską. Ne, ir toks nu, netikėtas. Ne, arba apie tą paklydusią avį. Mes jau taip, katalikai jau pripratė, jau čia aišku žinom visą tą teologiją apie gerą įganytą ir taip toliau. Bet realiai to meto žydui, ne, tai buvo visiškai nelogiškas pasakymas. Niekas nepalieka 99 avių, kad rastų vieną paklydusią. Ta prasme, tai prasilenkė su logika. Ne? Bet moralas iš to, ne? Tai buvo tokia retorinė forma, kaip pasakyti tam tikrą žinią. Tai vat tokio pobūdžio pasakojimų rinkinys ir yra šita knyga. Čia mes turime abecėlinį rinkinį, kuris yra maždaug 5 amžiaus surinktas pagal tėvų vardus. Pagal tėvų vardus. Ne? Tai yra Agatonas, Poimenas, Mozė, Kasijonas, Evagrius ir taip toliau. Ne? Mes atsiverčiam raidę ir matom tėvą. Yra kitas rinkinys, kuris yra sistematinis. Tai yra pagal temas. Ne? Panašios apoftegmos, kai kurios kartojasi, kai kurios kitiems tėvams priskiriamos, nes tai tuo metu antikoje niekas nesirūpino copyrightų kaip dabar. Ne, nežinau, kaip čia dabar su to copyrightų su visais įrašais, vat mane įrašinėja ir čia, ir čia. Ką paskui su to darys, nežinau, starties nepasirašiau, kurie čia dabar leis ir publikuos, ne, mano intelektualinį produktą. Nekildavo tokių klausimų antikoje, ar ne? Jeigu kažkas parašydavo traktatą arba kažką ir norėdavo jam suteikti autoritetą didesnį, tai ne savo vardu pasirašydavo, o pasirašydavo vardu to, kuris buvo didesnis autoritetas. Dėl to mes dabar iš tos antikinės literatūros turim tokius, va, šiuolaikiniai mokslininkai atranda, kaip pseudo pridėta. Pseudo Atanazas, pseudo Makarijus, pseudo. Ne? Tai reiškia, kad kažkada tai buvo priskirta Atanazui, bet dabar mokslininkai atsekė, kad čia net ne iš to amžiaus ir ne tas stilius ir taip toliau, reiškia, yra pseudo. Bendram tokiam išsilavimui, ne? Neįdomu. Nieko, bet... Gerai. Sistematinis. Ir yra dar vienas rinkinys, anoniminis, kurį toksai mokslininkas Nau surinko. Anoniminis rinkinys prasideda visada vienas senolis sakė. Yra senolių vardų. Ne? Tiesiog vienas senolis sakė. Yra tokių. Sistematinis yra pagal temas. Ne? Jeigu čia yra pagal vardus, tai sistematinis yra, pavyzdžiui, dvasinė pažanga. Yra temos ir yra įvairios apoftegmos su tėvais. Kaip atrodė gyvenimas eremito, atsiskyrėlio noviciate, Nitrijoje?
ne, iš Paladijos Laudijos istorijų. Vienas iš tų pasakojimų, kuris išliko. Ne, paskaitysiu, kas nemato ant ekrano. Aš perėjau į Nitrijos kalną. Kalne gyvena arti 5000 vyrų, gyvenančių skirtingais būdais. 4-5 amžius čia rašo. Ne? 5000. Skirtingais būdais, kiekvienas kaip nori ar gali. Tad vieni gyvena po vieną, kiti poromis, kai kurie grupėmis. Šiame kalne yra kelios kepyklos, aptarnaujančios šios vyrus, ir anachoretus. Anachoretas yra atsiskyrėlis iš didžiosios dykumos. Tai reiškia išskietės. Ne? Tie, kurie neturi savo kepyklų, ateidavo atsinešti duonos ten savaitę ar mėnesių. Iš kurių viso apie 600. Šiame Nitrijos kalne stovi didinga bažnyčia. Svečių namai netoli bažnyčios. Svečias čia gali būti tol, kol pats apsisprendžia išvykti. Jis čia gali likti net 2 ar 3 metams. Ramiai svečiui pabūti jie leidžia savaitę. Po to jis turi padėti sode, kepykloje ar virtuvėje. Kai kurie vienuolynai dar dabar to laikosi. Ne? Benediktas, man atrodo, prie darbo pristato po 3 dienos svečiavimuose. Jei tai garbingas asmuo, ne, reiškia, kilmingi žmonės tuo metu nedirbdavo, ne, nes rankų darbas buvo darbų reikalas, jam duodama knyga ir neleidžiama su nieko šnekėtis iki 6 valandos. 6 valanda yra 12 mūsų laikų. Šiame kalne gyvena gydytojai, taip pat konditeriai. Jie vartoja vyną, labai dažnai asketiniai ir vienuoliniai tradicijoje vynas nėra vienuolių gėrimas, ne, bet va, nu, pradinukams galima. Taip pat jį parduoda. Visi jie dirba rankų darbą, gamindami liną, kad niekas nestokotų. Ir iš tiesų apie 9 valandą gali atsistojęs išgirsti dievišką psalmodiją, sklindančią iš kiekvienos celės ir įsivaizduoti esąs rojuje. 8 kunigai rūpinasi bažnyčia, kol vyriausias iš kunigų gyvas, nei vienas kitas necelebruoja ir nepamokslauja. Jie paprasčiausiai tyliai sėdi šalia. Maždaug įsivaizduojat gyvenimas, ne? Yra pakankamai gerai organizuotas. Kepykla, svečių namai, bendra bažnyčia, gyvena arba po kelis, arba po vieną, ne? Turi savo ritmą, ne? Ir turi bendrus kažkokius maldos susitikimus. Svečių niekada netrukdavo, ne? Nei pas atsiskyrėlius, nei va tuose centruose, ne? Kurie atvykdavo atsigauti, išminties pasisemti, patarimo pasiklausti ir taip toliau. Kelija. Tie, kas skaitėt, daug apoftetmų kalba apie tai, kad vienas senolis išėjo aplankyti kito senolio. Arba 2 senoliai aplankė ten 3 senolį. Ne taip, kaip įsivaizduodavau, aš skaitydavau, įsivaizduodavau kartais, kad nu, tai jau keliauja ten kokią dieną, ten parą, ne, vienas pas kitą. Bet iš tiesų archeologiniai kasinėjimai parodė, kad Kelijoje, ne, jau truputėlį pažengusiems, tos celės buvo gana, jų buvo daug. Matot, 100 km teritorijoje buvo apie 1500 ermitažų. Ne, maždaug per tis amžius ir buvo gana arti vienas kito. Taip, jau Atanazas, rašydamas Antano gyvenimą, 357 metais, rašė, kad dykuma yra tapus vienuolių miestu. Ir Antano gyvenimas beje neužilgo turėtų išeiti lietuvių kalba su komentarais, tai galite nusipirkti tą knygą, komentarai truputį padės kontekstą suprasti. Ir Atanazas to rašo vienu momentu, kad velnės skundžiasi. Jis išgirdo, velnės skundžiasi Antanui, dejuoja, nes aš nebeturiu vietos. Mane iš jau išvarė tie krikščionys iš miestų, bažnyčių prisistatė. Ir net atėjo į dykumą tie vienuoliai, kur čia dykuma jau mano teritorija. Ir aš neturiu kur pasidėti, nes ir čia jų pilna, ir jie čia meldžiasi. Ir dar, sako, jie dėl savo nuodėmių kaltina mane. Čia mums yra labai gera pamoka iš tikrųjų, ne? Kad neverskim ant velnio bėdos už tai, ką patys prisidirbam savo laisvą valią. Tai va, kaip maždaug atrodė, ne? Arba būdavo urvai į žemę, atsiskyrėlio celė 4 amžiaus, ne? Griovys žemėje su tiesiog, kad apsisaugot nuo karščio, arba nu, toksai maždaug tipo su sava teritorija, su tvora, toks kaip ermitažas. Patalbos 1-3 vienuoliam, kur yra ir erdvė
Čia tiesiog vat, išplanavimą galiu parodyti. Maždaug senolio kambarys, senolio darbo kambarys, šulinys, tualetas, sandėliukas. Na, tiesiog nėra taip, kad, ne, kad jau visiškai jie ant plikos žemės gyvena. Vis tiek dykumoje vienuolis turėjo išlikti žmogumi. Ne, ir apsisaugot ir nuo plėšikų, ir nuo laukinių žvėrių. Ir paprastai gyvendavo, sakau, vat, senolis, kartais ateidavo mokiniai, prisijungdavo, arba svečiams dar irgi, tiesiog virtuvėlė, žodžiu, bendram įsivaizdavimui. Jeigu dar kas skaitysite, žinokite, kad apoftegmose yra tokie penkių tipų tie pamokymai. Ja, jas irgi. Klasikinis pamokymas, klasikinė apoftegma yra klausimas atsakymas. Ja, paprastai pasakojimas yra toksai. Arba ką turiu daryti, kad būčiau išgelbėtas. Išgelbėjimas, sielos išgelbėjimas yra pagrindinis rūpestis. Kartais mes tą pamirštam. Ja. Kartais mes tą pamirštam ir galim prisiminti iš dykumų tėvų, kad pirmiausia turi rūpintis savo sielos išgelbėjimu. Savo sielos išgelbėjimu pasirūpim, o paskui kitų. Ir apaštalas Paulius rašė, kad kitus mokydamas pats netapčiau atmestimas. Ne? Taip, kad, nu va, ir toks klasikinė, ne, kad žodžiu ateina ar ten žmogus, ar mokinys, ne, ir klausia, ką turiu daryti, kad būčiau išgelbėtas. Ir tada senolis duoda žodį. Ne, būtent dėl to mes kalbam apie pamokančią dykumos tėvų išmintį. Kitas tipas yra trumpi posakiai, ilgesni pasakojimai, įvairiausių. Jūs čia galite rinkti, kaip čia jau tam sudarytojui pasirodė naudinga. Ištraukos iš bendrų susirinkimų. Paprastai net ir tie atšiaurus atsiskyrėliai, jie susirinkdavo šeštadienio vakare. Ir sekmadienio nakčiai jau tokiam sinaksis, vadinama sinaksė, kur susirenka vienuoliai, jie gali tada kalbėtis, kaip jiems sekasi, tas jų asketinis dvasinis gyvenimas ir kartu švenčia Eucharistiją, agapė ir paskui kiekvienas išsiskirsto ir grįžta savaitėj į savo celes. Ja, tai ta sinaksė buvo vieta, kai kartais, kai tie atsiskyrėliai nu, nekalbėdavo, nesustikdavo su žmonėm ten savaičių savaitėmis, ar ne, bet būdavo vieta, kur tu gali tikrai pasikalbėti apie savo dvasinius dalykus. Tai daug apoftegmų yra iš tokių sinaksių, iš tokių bendrų susirinkimų. Arba kai kurie vat, parašyta ten, Evagrius sakė, ne, Evagrius sakė ir pasako, ką Evagrius sakė, o iš tikrųjų tai yra ištrauka iš jo traktato. Ne, tai tiesiog yra sudėta. Kiekvienos apoftegmos tikslas yra dvasinė klausytojo arba skaitytojo nauda. Dvasinė nauda. Geras vienuolis veltui burnos neaušina. Apskritai, dykumos tėvai buvo praktikai. Kartais žmonės vat klausė, ne, ir iš dykumos tėvų laikus siekia ir tą monastinę tradiciją vadinamą. Monastinė tradicija, kuri iš principo nekalba apie kažkokį metodą. Mes jau čia pripratę, kas ten labiau pažįsta ignatišką dvasingumą, kad ten karmelitišką, domininkonišką, ne tos vėlesnius skolastikos renesanso laikotarpio, ne net vėlyvųjų viduramžių, kur buvo jau mada atsirado kažkaip tai pagal tam tikrus metodus melstis, ne, tam tikras schemas ir ten taip toliau. Čia yra labai daug laisvės. Ir pavyzdžiui, bizantinė tradicija, vat ortodoksinė pusė, vienuolinis gyvenimas irgi išlaikęs labai daug laisvės. Ne? Laisvės ir pagarbos asmeniniam žmogaus dvasiniam keliavimui, jo kelioniai ne? Ir kaip tas būdas. Dėl to čia nerasite kažkokių ypatingų būdų, kaip melstis. Ne? Čia nerasite. Bet rasite labai daug dvasinių patarimų ir principų. Ne? Dėl to ta knyga yra klasika, nes principai yra universalūs. Detalės keičiasi, ne, mūsų kontekstas keičiasi, bet principai lieka universalūs. Šitam abeceliniam rinkiny yra 127 abos ir 3 amos. Čia dabar jau nereikia reaguoti feministiškai, nes mes kalbam apie 3-4 amžių. Ne, ir maždaug, ne maždaug, o 1202 posakiai. Tai kadangi amos tik 3, tai po kelis posakius ir pacituosiu. Ne? Amasara.
Apie ją pasakojama, kad ji 13 metų kovojusi su geidulio demonu ir niekada nemaldavusi, kad kova liautųsi, tik kartodavosi: Dieve, suteik man stiprybės. Sinkletika. Ne, vienas iš jos posakių. Kaip laivo neįmanoma pastatyti be vinių, taip neišsigelbėsi be nuolankumo. Ištvermė, kova, nuolankumas, tyla, atsižadėjimas yra tam tikri principai, kurie yra galiojantis ir dabar. Ne tik vienuoliams, bet ir kiekvienam krikščioniui. Ama Teodora. Stenkimės praeiti pro siaurus vartus. Mes kaip medžiai, kurie net laikė žiemos audrų, negali vesti vaisių. Šie laikai – tai audra. Jie atneša daug pagundų ir išbandymų, kurie gali užtikrinti mums paveldą dangaus karalystėje. Argi netinka šiems laikams tas posakis, ne? Šie laikai irgi pilni išbandymų, ne, ir audrų. Kaip sakė Evagrius, dvasinė kova, jinai būtina yra, kad būtume išganyti. Nes kovodami su pagundo mes stiprinam sielos raumenis. Ja, taip kaip mes kūną treniruojam mankštą, taip vat kova su išbandymais stiprina sielos raumenis. Jeigu nekovosi, nebūs išganytos. Ja, labai aiškiai tą dykumos tėvai sakė, nes jie buvo praktikai faktiškai. Didelė dalis dykumos tėvų buvo neraštingi, nemokyti. Ja. Šventą raštą dalimis mokėdavo mintinai, ja, nes knygos, pergamentai buvo brangus. Dėl to žodis krisdavo, ateidavo sekmadienį į Eucharistiją, ar ne, ir išsineždavo vieną, dvi, tris frazes, ne, arba kažką kiek sugebėdavo išmokti ir kartodavo savaitę laiko. Kartodavo tai, ką moka, kad tas įsisėstų juos, persmelktų. O dabar mes turim po tris skirtingų leidimų Biblijas, ne, arba keturios dar kitom kalbom, ne, su gražesniu viršeliu, kažkas dar padovanoja, ne, tas leidimas, anas. Kiek kartų atsiverčiam vienas klausimas, o kiek to gyvenam atskiras, ne? Tai žodis, ne? Jo, kaip jis taip prasiskverbdavo, ne? Ir kokią atvirą širdį reikėdavo turėti. Esminiai dykumos dvasingumo elementai. Čia būtų galima daug kalbėti apie kiekvieną elementą po atskirą paskaitą, bet aš truputėlį skubu, kad tilpčiau į laiką. Pirmiausia, ko jie ten ateidavo? Ieškoti Dievo. Dievo troškimas ir Dievo ieškojimas ir nutyrinant pamažu savo aistras, ne, dirbant savo dvasinį darbą, kaip sakytume, vis labiau regėti Dievą. Ne, regėti Dievą. To neįmanoma be atsižadėjimo. Neįmanoma. Pirmiausia, aišku, atsiskyrėlis atsižada nuo savybės, nes sako, turtingas vienuolis kaip apkrauta valtis, niekur nenuplauks. Pirmiausia, tu turi palikti nuosavybę, kuri yra pasaulietiškas rūpestis, ne, nes tu tada galvosi apie savo turtą, o ne apie Dievą. Ir, aišku, santuoka, kuri irgi yra rūpesčių šaltinis. Viena poftegma yra toks. Tėvas Olimpijus atėjo į mintis. Ne, labai daug tėvus kalbam apie, kaip mintis kankindavo. Ne, juk ir paguoda, ir išbandymas, ir pagunda ateina per mintis. Kitą kartą, kitoje atsinovimo dienoj, jeigu dar čia būsiu pakviesta, tai galima bus daugiau apie tai pakalbėti. Apie kaip tos mintis ir kokio pobūdžio mintis veikia. Tai va tam tėvui Olimpijui vis ateidavo mintis, ne? Kad eik, mes tą vienuolinį gyvenimą susiras žmoną. Nes, nu ir jisai, kaip jisai kovojo su tą mintimą. Ir tada sako, jisai tarė minčiai. Gerai, aš pasimsiu molio ir nusilipdė iš molio žmoną. Ne? Ir sako, dabar tu turi dirbti, kad ją išlaikyti. Ne, tada jis sunkiai dirbo, kol pavargo, nusiplukė ir paskui dar iš molio nusilipdė dukrą, ne, kad dar labiau dirbtų. Ne, ir jau paskui, kai visiškai ten po savaitės darbo nusekęs jau atėjo į savo gultą, jis sako, matai, jeigu nesugebi dirbti, ne, tai nei žmonos nenorėk. Ir sako, pagunda pasitraukė. Ir ne, nes išlaikyti žmoną, ne, išlaikyti dukterį, kurią paskui reikės ištekinti ir duoti kraiti. Ne, yra, tai va, nu, labai praktinis. Tai. Niekur nenuvažiuosi be klusnumo. Ne? Tai yra, klusnumas abai ir amai negali atsiskyrėlis pradėti savarankiškai. Nieko. Nes žlugs. Yra daug pasakojimo, ne, kaip, ne, tai pirmiausia, tai
jų įsitikinimo yra puikybės ženklas, ne, kad aš pats galiu, kodėl manai tave suės iš karto, ne, jeigu tu vienas išeisi į dykumą. Be klusnumo abai arba amai nieko nebus. Ne, turi mokytis, ne, taip kaip. Vidinis ne, darbas, ką jie darydavo. Prosohe yra dėmesingumas arba savistaba. Ne. Ir čia mes galim kalbėti apie dvasių skirimą. Ne. Ir psichologiškai galima dar irgi kalbėti apie savistabą, apie introspekciją. Ne. Stebėti save, to tyloj, kas manyje kyla, kokios mintys mane aplanko, kam aš pritariu, kam nepritariu, iš kur ateina tos mintys. Kokios aistros manyje kyla, ne? Kaip jas tramdyti, ne? Tas vat, atidumas savo vidiniai dinamikai, ne? Tai, ką vienuoliai darė. Askezė, ne, labai svarbus dalykas išaiškinti charizmatikam. Aš irgi iš charizmatikų, tai atėjau šitą auditoriją ir prisiminiau, kad pirma mano atsinaujimo diena, kurioje aš pirmą kartą išgirdau, kaip meldžiasi kalbomis ir išlovinimą išgirdau, čia papuoliau. Pamačiau, buvau labai išsigandus, bet sėdėjau vidury, kažkur šitoje negalėjau pabėgti, vidury maldų. Būtent šitą auditoriją buvo. Ir buvo kokios daugiau negu 10 metų nebuvus atsinaujinimo dienoje, bet ir atėjau ir žiūriu šitą auditoriją. Dievas turi jumoro jausmą. Taigi askezė. Kaip jūs suprantate askezę? Kas yra askezė? Atsisakymas. Nu kaip, išgirdate askezę? Kokios asociacijos? Kaip? Kuklumas. Kuklumas. Aistrų sutramdymas. Askezis, graikiškas terminas, galima būtų versti lavybos arba treniruotės. Iš tikrųjų, iš sportinio konteksto kilo šitas. Krikščionis paskui perėmė ir pritaikė vienuoliams. Ne, bet asketas buvo tas, kuris ruošdavosi olimpiadai. Ne, treniruodavosi ir ruošdavosi olimpiadai. Tai faktiškai krikščionis perėmė šitą terminą ir pritaikė kaip dvasiniam pratybom. Ne? Taigi askezė nėra vien tik tai ten apsimarinimai kažkokie, tai ar ne? Taip, apsimarinimas viena iš askezės dalių. Ne? Bet iš principo askezės yra dvasinės lavybos. Ir jų esmė, vėlgi čia galima būtų atskirai kalbėti, yra savo įdų. Ir nuodėmingų aistrų pažinimas ir apvaldymas. Ne? Raut įdas, dėkt dorybės. Ne? Esmė. Askezės. Nes sako, kol žmogus yra valdomas aistrų, jisai pilnas kunkuliuoja aistrų, jisai pilnas įdų, jisai negali regėti Dievo. Ne? Jo širdis yra drumzlina, kaip drumzlinas vanduo, tu negali matyti dugno. Sako, turi nurimti. Nurimti žmogus, nurimti širdis, nurimti aistros, kad galėtum aiškiau matyti Dievą. Tai va, ir askezė tam padeda. Askezė savyje niekada nebuvo tikslas vienuoliams, bet tai buvo priemonė. Ne? Ir kartais, va, kaip matėte iš Amos Saros, ne, 13 metų, pavyzdžiui, su viena įda kovoja, ten 15, ten 20 metų, ne, ten visokių galių. Askezė realiai yra ilgalaikis procesas. Nežinau kaip jum, bet aš iš charizmatinės terpės irgi kilus. Yra momentas toksai, kai atrodo, kad nu, viską turi nu, pasibaigti. Va. Turiu bėdą, įsivardinu, atinu, paprašau užtarimo maldos, pasimeldžiu, už mane praeina. Kartais praeina, bet labai dažnai mes turim su to dirbti. Ir kartais metų metais. Ne? Dievas padeda, ne, bet mes savo darbą irgi turim padaryti. Perauklėti savo vidų. Ne? Tai tą darė vienuoliai. Dievo žodžio gromuliavimas, jau sakiau, ne? Dievo žodis, bet meditacija, kai mes kalbam apie dykumos tėvų meditavimą, tai buvo švento rašto kalbėjimas pusbalsiu, ne, nuolatinis švento rašto kartojimas, mokymas mintinai ir toks kaip burbėjimas tau, kokim, kad išmokti mintinai, kad atsimušti prieš piktojo puolimus ir kad tas žodis persmelktų. Nes vienuolis norėjo tapti, įkūnyti Dievo žodį savo gyvenimu. Dėl to daug pasakojimų apoftegmose yra labai tokie evangeliniai. Ne? Mes perskaitom ir atrodo, nu va, jis pasielgia taip kaip Jėzus. Ne? Tokia ir yra mintis. Ne? Taip elgtis kaip Jėzus. Ne? Gyventi Dievo žodžiu, tapti Dievo žodžiu. Pagrindinis dalykas, pagrindinė knyga, kurią beveik visi mokėdavo, ne? Tai yra psalmynas, nuolatinis psalmių kartojimasis.
rinktis kartu sinaksiai. Rankų darbas, vienuoliai paprastai pindavo pintines arba vydavo virves, paskui jas parduodavo, kad galėtų įsigyti duonos ar kažko, tai rankų darbas. Toks turėjo būti rankų darbas, kad netrukdytų melstis. Tie, kurie buvo raštingi, perrašinėdavo knygas, tai kaligrafai buvo, bet tokie pagrindiniai. Ir tas išlikę, šitie elementai yra išlikę vienuoliniam gyvenime, vienur labiau pabrėžiami, kitur. Ir aišku, gailestingumo darbai, svetingumas, labai daug pasakojimo apie svetingumą, ypač dar tie rytai, tai žinot, ten svetingumas ir dabar yra labai svarbu, išmalda, ligonių lankymas ir taip toliau. Taip. Pagrindinės temos, keletą jums pasakysiu, bet čia yra šiek tiek laiko, dvasinės pažangos siekimas, kad pirmiausia, siekime dvasinės pažangos. Ir tą mes kiekvienas krikščionis, man atrodo, turėtume irgi turėti. Siek dvasinės pažangos. Antra tema yra hezichija, arba susikaupimas, ramybė. Abantanas sakė, kaip žuvis ilgiau pabuvusios ant sausos žemės numiršta, taip ir vienuoliai, kurie užsibūna išėję iš jųjų celės arba leidžia laiką su pasauliečiais, praranda savo hezichijos susikaupimo stiprumą. Taigi, kaip žuviai reikia į jūrą, taip ir mums reikia kuo skubiau į celę, kad kartais užsibuvę išorėje mes nepamirštume sergėti vidinių dalykų. Tas hezichija tokia išorinė ramybė ir jis yra labai svarbu, kaip ją saugoti ir kokios. Pentos, jau kalbėjau, atgaila, širdgėla. Aba Mozė pasakė, mes visi, kurie buvome kūniškos aistros nugalėti, nenustokime atgailauti ir gedėti dėl mūsų pačių būklės, kol dar mūsų neužtiko teismo gedulas. Žodžiu, pentos, sakė Aba Poimenas, dirba dvigubą darbą. Jis darbuojasi ir jis saugoja. Tas paruošia, dirba Dievo maloniai, ta atgaila. Saugoja ir saugo nuo puikybės. Labai, labai svarbu, nes jeigu aš galiu pats viską, tai man nereikia Dievo. Santūrumas. Santūrumas tai susivaldymas ir liežuvio valdymas, ir pilvo valdymas, kaip sako, ten labai taip ūkiškai pakalba kartais labai aiškiai. Pavyzdžiui, pasakoja apie Abą Agatoną, kad jisai tam, kad išmoktų tylėti, 3 metus į burną įsidėdavo akmenuką. Suprantat? Tai sako keletą dalykų. Pirmas dalykas, kad yra labai sunku išmokti lėt. Ir kartais reikia tokių. Arba, pavyzdžiui, mano mėgstamiausia apoftegma apie Abą Agatonas. Eina Abą Agatonas su mokiniu ir mato, kad mokinys mato ant kelio žirniukas mėtos. Ir mokinys sako, geras mokinys turi viską atsiklausti Abos. Nieko nedaryti. Sako, Abą, ar gali tą žirniuką paimti? Abą sako, tu jį čia padėjai. Ne. Tai sako, tai kodėl tu nori paimti, ko tu čia nepadėjai. Sprantat, viskas prasideda, didžiosios įtos prasideda nuo mažų dalykų. Ne? Dvasinė kova. Ne. Dvasinė kova. Vienuoliai niekada nemelsdavo tokių didelių charizmų, kaip mes kartais prašome. Ne, ten, išgydymo, pranašavimo ir dar kažko. Ne. Bet jie melsdavosi 2 dalykų tikrai ir skatino, kad kiekvienas turi melstis. Ne? Tai yra skirimo, dvasių skirimo, nes be to neišgyvensi dykumoj. Ir pentos, atgailos, kad tai būtų atgaila nuolatinė. Ir dvasiniai kovoj aš labai norėčiau jums pacituoti Amos Sinkletikos. Mažas dvasių skirimo traktatėlis, kad nesijaustumėt nuskriausti, kad nebuvo Valkausko paskaitoj. Abas Sinkletikas sakė, velnias turi daug pinklių. Jei jam nepavyksta sudrumsti sielos neturtų, ima vilioti ją turtais. Jei nepasiekia pergalės užgauliojimais ir nešlove, imasi pagirų ir šlovės. Jeigu vienuolio, pavyzdžiui, pažeminimas nesužlugdo, tada visada pasiūs kažką, kas jį girs ir tai papirks. Įveiktas sveikatos žmogus susargdina. Negalėdamas sugundyti malonumais,
stengiasi priveikti netyčinėmis kančiomis. Prie jų dar prideda labai sunkia lyga, kad sutrikdytų silpna širdžių meilę Dievui. Be to, kūną niuniokoja sunkia karštlygė, prislėgia nepakeliamų troškulių. Jei tu, nusidėjėlis, visą tai patirsi, prisimink būsimą bausmę, amžiną ugnį ir teisingumo kančias. Tada neprarasi drąsos. Džiaukis, kad Dievas tave lanko ir kartok šį palaimintą posakį. Nors viešpas iš tikrųjų mane plakė, bet mirčiai manęs netidavė. Buvai geležis, bet liepsna nudegino nuo tavęs rūdis. Jei teisuolis susirgs, jis darysis tik stipresnis. Esi auksas, tada perėsi liepsnas apvalytas. Duotas dyglys kūne, džiugaukite ir ieškokite. Kas dar to paties nusipelnė? Kas dyglį turėjo kūne? Taip. Esate išmėginami karštlygę? O gal jūs moko šalčių? Ne, nu čia kalba vienuoliams, ar ne? Vieniam šalta, kitiem tam karšta. Tiesa, mokome šventajame rašte. Perėjome per ugnį ir vandenį, bet tu mus išvedėjai į saugią vietą. Ištraukiai pirmą burtą, lauk antrojo. Dorybė skatinamas garsių balsų tark šventus žodžius, juk yra pasakyta. Bet aš esu nuskrautas ir kenčiu. Šiomis kančiomis būsi padarytas tobulas. Juk sakė, viešpats mane išklauso, kai jo šaukiuosi. Ir taip toliau. Žodžiu, Antano gyvenimas, kai išėjus, nusipirkit. Mažas traktatėlis dvasių skirimo. Ten iš, nežinau, 94 skyrių, kokia 50 skyrių kalba apie kovą su demonais ir su kaip jie ten jį visai puolė ir gundė. Gerai, bėgu toliau. Drąsa ir kantrybė, pagrindinės temos, ne? Kad reikia būti drąsiam ir ištvermingam. Ta ištvermė, ištverti asketiniam darbe. Nusižeminimas. Ne, čia yra pagrindinė sąlyga. Niekaip kitaip nepasieks šventumo, pasak dykumų tėvų, ne, kaip tik tai nusižeminimas. Abantanas sako, aš mačiau, regėjau daugybę velnio pinklių pasaulyje praeisbius ir galvoju, kas galės pro jas pralyst. Ir vienintelis, kuris galėtų, ir tada išgirdau atsakymą, sako, nuolankumas, nusižeminimas. Ir dar kažkuris iš tėvų ar iš motinų irgi sako, kalbasi su velniu, su demonais, ne? Kaip jūs, nu, vat sako, jūs vienuoliai, ne, vienuoliai naktimis meldžiasi, ne, jie susilaiko nuo, nu, truputėlį, jie turi būdėti, ne, kai jie pasninkauja, ne, ir sako, nu, vat jūs, sako, meldžiatės naktimis, o mes iš vis nemiegam, ne, jūs pasninkojat, o mes iš vis net nevalgom, ne, jūs tą darot, ne, bet daug dalykų velnės gali pamėgdžiot, sako, vienintelio dalyko, ko mes negali pamėgdžiot, ir nuo ko bėgam, ir kuo mes šlykštimės, yra nuolankumas. Nuolankumas. Ne? Nes velnio esmė yra puikybė. Bet tą, suprantat, kovoje, kiekvienoje dvasinėje kovoje, tą reikia prisiminti. Kitono žadintuvas, kad be 5-4. Gerai, bėgu. Artimo neteisimas, gailestingumas. Ne. Broliai sugavo vienas ketą, ten tarp jų irgi visokių buvo, ne, ir savo celį ir moterų turėjo ir visai. Nu ir sinaksiai vienoj susirinko teisti, ne, teisti, nu dabar ką mes su juo darysim. Ir ateina vienas aba su maišu smėlio ant pečių, smėlis, ant pečių smėlis ir vyras, sako, ką čia aba reiškia tas tavo. Nu, vat aš sako, atėjau teisti brolio, o nematau, kad už savęs palieku savo nuodėmių šleifą. Nu ir tada, sako, visi senoliai susigėdo ir atleido tam broliui, nebeteisė. Ne? Tai tas neteisti ir būti gailestingam. Gilus išvalgumas, irgi vėl apie tą dvasių skirimą, ir būdavo visokių perlenkimų. Ne? Ir sako, su askezė atsargiai, nelenkite per daug, ne? Nes tai irgi puikybės ženklas. Nes išlaikyti vidurį, ne? Saikas labai svarbu. Budėjimas, kad vienuolis nuolat turi būti budrus, nes velnės iš visų pusių puola. Ne? Ir apskritai apsnudimas ir miegojimas, ten visokios apsimarinimai ir miego atžvilgių buvo, bet jau čia dabar nėra laiko gilintis. Nuolatinė malda. Vienuolis faktiškai, vieno abos paklausė, sako, koks yra sunkiausias vienuolio
užsiėmimas. Sako, gal jums bus sunku patikėti, bet sunkiausias vienuolio darbas yra melstis. Kiekvieną kartą, kai pradedi melstis, visada atsiranda kova, pagunda ir taip toliau. Svetingumas, ne, pagrindinės temos, paklusnumas, ne, nes Kristus klausė iki mirties ir sakau, pradžioji, sako, kol atsiskyrėlis gali gyventi vienas, jisai turi nežinau, kiek metų pragyventi su kažko, su kažkokiu mokyto aba. Ne, jie kartais keisdavo, ne, pagyvena su vienu aba, eina pas kitą aba, kartais susikeisdavo vietom, jeigu yra ten tokio poftekmo, kai mokinys, pavyzdžiui, šventumu arba nuolankumu pralenkia savo mokytoje. Ne, ir taip toliau. Bet tas yra svarbu paklusnumas ir svarbu ištvermė. Labai lengva vienuoliškai pradėti, labai nelengva baigti, numirti vienuoliu. Taip sakant, tapti vienuoliu yra lengviau negu jo numirti. Ne. Lygiai taip pat ir krikščionim. Ne, viskas čia ura, aleliuja, lengva, kai čia šventuoji dvasia veikia ir taip toliau. O tik tai jau nebejaučiam kažko, jau tada sausra, ten dykumos, ne, prasideda dar kažkas. Matas yra, kiek mes krikščioniškai gyvenam, ne ką mes jaučiam, ne kaip mums maldoj einasi, bet kiek mes persimam krikščioniškom nuostatom ir kiek mūsų elgesys yra krikščioniškas, ne, mūsų mąstymas, mūsų vertybės, sprendimai, va čia yra, ne, matas. Ir tam reikia ištvermės. Ir aišku, viso ko vainikas yra meilė, ne, nes askezė, ir sunkus darbas ir dvasinės lavybos nėra tikslas. Tai yra tik priemonė meiliai pasiekti. Ne, vat kaip aš sakiau, askesės vainikas yra dorybingas gyvenimas. Ne. Kuo aš mažiau turiu įdų ir kuo turiu daugiau dorybių, taip sakant, tuo šventesnis. Bet sako, kuo šventesnis žmogus, tuo mažiau apie šventumą kalba ir apie jį galvoja. Nes jis tai galvoja tik apie savo nusidėjėlį. Taigi, noriu užbaigti Abba Arsenijau apoftegmą. Ne kartą atgailavau už tai, kad kalbėjau, bet nei kartą už tai, kad tylėjau. Tai ačiū uždėmesi, įsigykite knygą ir semkitės praktinės vienuolių išminties.